ketvirtadienio birželio 27 dienos laidoje. Iki Liepos 17 dienos galime balsuoti už labiausiai patinkančias gyventojų iniciatyvų konkurso idėjas. Pagalbos šeimai centras kartu su bendruomene kviečia pasimatuoti sparnus ir tapti globėjais. Mikalojaus Daukšos viešoje bibliotekoje pažintis su krikščioniško žurnalo Kelionė kūrėjomis. Praėjusią savaitę startavo gyventojų iniciatyvų skirtų gyvenamajai aplinkai gerinti projektų konkurso balsavimas, kuris tęsis iki Liepos 17 dienos. Šiemet savivaldybės dalyvaujamojo biudžeto konkursui pristatyta net 11 miesto ir rajono gyventojų projektų, dauguma jų vaikų žaidimo aikštelės ar pramogų zonos parkuose bei bendruomenėse. Tačiau laimės tik po vieną projektą trijose kategorijose – iki 20 tūkstančių eurų vertės miesto ir kaimų kategorijose, bei vienas iki 100 tūkstančių eurų vertės projektas, už kurį balsuos daugiausiai gyventojų. Pernykštis laimėtojas surinko daugiau nei 2000 gyventojų balsų, tad tiek kėdainiečiai, tiek idėjas siūlančių miestelių gyventojai turėtų suskupti ir konkrečių balsų prisidėti prie labiausiai jiems patinkančios idėjos. Pirmoje kategorijoje, tai mažos apimties projektai įgyvendinami Kėdainių miesto seniūnijoje, iš viso turime 3 projektus. Tai pirmas projektas yra laisvalaikio zona. Ir štai yra vizualizacija, kurią pateikė gyventojai teikdami šį projektą. Jo įgyvendinimo vieta būtų prie sodų bendrijos užuovėje už Žaltvykslių gatvę šalia viešojo transporto sustojimo aikštelės. Tai jų vizija yra tokia. Kitas projektas – sveikatos ir draugystės erdvė. Jo įgyvendinimo vieta būtų Kėdainių miesto Liepų alėjos gatvės kvartalas. Ir projekto tikslas – sukurti integruotą ir saugią pramogų bei fizinės veiklos erdvę, apimančią tiek vaikų žaidimo aikštelės atnaujinimą, tiek apleisto ploto sutvarkymą. Taip pat labai įdomi idėja pateikta – tai šviečiančios supynės Kėdainių miesto parke. Kaip jau yra ir aišku, ar ne, iš paties pavadinimo, tai vieta numatoma Kėdainių miesto parke, o šviečiančios supynės atrodytų štai taip. Ir projekto tikslas yra sukurti unikalią šviesos, judesio ir gamtos harmoniją Kėdainių miesto parke, įtraukti į parką kuo daugiau miesto gyventojų ir miesto svečių. Na ir priėjome į antrą kategoriją, tai mažos apimties projektai įgyvendinami Kėdainių rajono savivaldybės seniūnijoje, tačiau išskyrus Kėdainių miesto seniūniją. Tad ši kategorija šiais metais yra didžiausia, ji turi didžiausią kiekį projektų. Ir joje yra net 5 projektai. Tai pristatysiu trumpai. Pirmas būtų projektas Kupolas edukacijų renginių erdvė Dotnuvos parke. Tikslas būtų padidinti kultūros renginių prieinamumą gyventojams, stiprinti patrauklios miestelio erdvės viešą infrastruktūrą ir užtikrinti turiningą gyventojų užimtumą rajone. Ir štai tokios yra vizualizacijos. Sekantis projektas – šeimos ir laisvalaikio aikštelė. Įgyvendinimo vieta būtų Vilainių kaimas, įgyvendinimo koordinatės taip pat yra nurodytos ir štai jų vizualizacija pateikta, kaip jie norėtų, kad atrodytų ši vieta. Na ir tikslas – padidinti visos šeimos užimtumą gryname ore, projekto pagrindinė mintis – kol vaikai užimti, būtų užimti ir tėvai. Trečioji dar idėja ir pateiktas projektas – tai Pelėdnagių paplūdimys. Vieta numatyta Šarienos maudymėte Pelėdnagių seniūnijoje. Na ir projekto tikslas – atnaujinti maudymosi vietovę, kuri prieinama viešai su nauju tilteliu, liepteliu, tvarkingu švariu paplūdimiu bei paplūdimio tinklinio aikštele. Ar viena idėja, turinti tokį ilgą pavadinimą, tai visi kartu – vaikų, kūdikių ir vaikų turinčių negalę lauko žaidimų aikštelė Labūnavoje. Ir taip pat numatyta yra vieta Labūnavoje. Projekto tikslas – kūdikių ir vaikų žaidimų aikštelės įkūrimas Labūnavos gyvenvietėje, siekiant skatinti sveiką gyvenseną ir aktyvų laisvalaikį. Na ir antroje kategorijoje paskutinė pateikta idėja iniciatyva – vaikų žaidimų aikštelė akademijoje. Tai daugiabučių namų kvartale taip pat yra nurodyta, tarp kokių namų turėtų būti šis projektas.
Ir šio projekto tikslas – įrengti lauko vaikų žaidimų aikštelę, skatinti vaikų žimtumą, fizinį aktyvumą, laisvalaikį, griname ore, bei gerinti socialinius įgūdžius. Trečioji – taip pat didžiausia kategorija ir tai didelės apimties projektai, kurie įgyvendinami Kėdainių rajono savivaldybės teritorijoje, tiek miesto teritorijoje, tiek rajono teritorijoje. Ir šioje kategorijoje mes turime pateiktus tris projektus. Tai pirmas projektas yra fontanas Labūnavos tvenkinyje. Tai vieta numatyta Labūnavos gyvenvietės tvenkinys, projekto tikslas – Labūnavos poilsio zonos patrauklumo didinimas, įrengiant fontaną Labūnavos tvenkinyje. Kitas projektas – Šėtos gimnazijos sporto ir žaidimų aikštelės dangos atnaujinimas. Projekto teikėjai pateikė, kad jie dabar turi štai tokią dangą, bet norėtų turėti štai tokią. Ir parašė, mums reikia saugios aikštelės atnaujinta danga. Tai gyventinimo vieta Šėtoje ir tikslas atnaujinti dangą, kad aikštelė galėtų būti naudojama mokinių ir Šėtos gyventojų sveikatinimo tikslais. Na ir paskutinė idėja, bet tikrai neprasčiausia, tai Kėdainių rajono gyventojo mobili aplikacija. Įgyvendinimo vieta, tai nurodyta Kėdainių rajono savivaldybės visa teritorija, nes aplikacija tikrai galėtų naudotis visi Kėdainių rajono gyventojai ir projekto tikslas patogių ir šiuolaikiškų būdų transliuoti aktualiausią Kėdainių rajone vykstančią informaciją, suteikti įvairias nuolaidas ar kitas pridėtinės vertes ir galimybę aktyviai reikšti nuomonę bei dalyvauti savivaldybės valdyme visiems Kėdainių rajono gyventojams. Ir štai tokios yra pateiktos vizualizacijos. Aš dar norėčiau paminėti, kad galima balsuoti dviem būdais. Tai elektroniniu būdu, prisijungiant per elektroninius vartus, nuorodą rasite Kėdainių rajono savivaldybės internetinėje svetainėje. Na ir galima fiziniu būdu, užpildant balsavimo biuletenį, kuris atrodo štai taip. Kiekviena seniūnija tikrai turi balsavimo biuletenius, galima atvykti į seniūniją, jie tikrai atspausdins biuletenį, jis atrodo štai taip. Būtinai reikia užpildyti savo visus duomenis, pateikti, kurie yra prašomi. Na ir tiesiog palikti balsavimo biuletenį, skaičiuoti seniūnijoje. Pasimatuok sparnus tokiu šūkiu visose Lietuvos savivaldybėse minima vaikų globos savaitė, o pagrindinis simbolis sparnai primena ne tik galimybę skristi, bet ir užaugti žmogui kaip asmenybei. Kėdainių rajono savivaldybėje per eilę metų nuveiktas didžiulis darbas, kadangi tik 10 vaikų auga bendruomeniniuose globos namuose, o didžiulis būrys šeimose, tiek pas globėjus, tiek šeimynuose ar artimų giminaičių šeimose. Tad kiekvienas gali pasijusti svarbus, mylimas ir reikalingas. Tai iš tikrųjų yra paskatinimas visuomenės mūsų gyventojų pasimatuoti globėjo sparnus. Šita iniciatyva yra neatsitiktinai, todėl kad nuo 2017 metų atmintinų dienų sąraše yra atsiradusi globėjo diena. Jis yra švenčiama Liepos 1 sekmadienį, švenčiama minima ir šiais metais būtent iniciatyva yra tokia, kad pasimatuotų kiekvienas tuos sparnus perkeltinę prasme, o galbūt ir nutartų globoti vaikus, kuriems iš tikrųjų reikia globėjų. Statistiškai, kas dien reikia, maždaug 6 vaikams reikia globėjo, reikia jiems staigiai surasti šeimą, kurie galėtų saugiai apsigyventi, kurie gautų pagalbą, kurie gautų šilumą. O mūsų savivaldybei šitą šilumą gauna 139 vaikai. Iš viso globojama yra 149 vaikai, iš jų 10 vaikų gyvena vaikų globos namuose, o kiti 139 gyvena šeimai artimoje aplinkoje ir juos globoja 97 globėjai, globoja 2 šeimynos, vaikai auga būdinčio globotoje šeimoje. Ir atrodo, tie skaičiai aš paskaičiavau procentaliai, kiek tai būtų procentų nuo Kėdainių rajono savivaldybės gyventojų maždaug, kiek 45 tūkstančiai. Tai taip, tai tie 130 keli vaikai, tai yra tik 0,2%. Bet jeigu mes skaičiuosim procentais, o ne vaikų širdutėm, kuriems reikia to šeimos, tai iš tikrųjų tai būtų labai labai dideli skaičiai.
Visą laiką mes kviečiam apskritai pasimatuoti sparnus ir kartu matuojantis tos sparnus pagalvoti apie tos žmonės, kurie jau globoja, o galbūt iš tų žmonių, kurie matuosi sparnus, kurie apie tai pagalvos, kad tikrai yra tokių vaikų, kuriems vis dar reikia šeimos, galbūt jie išdrys, jeigu kažkada apie tai galvojo. Ir ateis pas mus į mūsų globos centrą, ten, kur specialistai pakonsultuos, nuo ko visą tai pradėti. Pirmiausia, tai būsimas globėjas turi atitikti reikalavimus, kurie yra nustatyti civiliniam kodekse. Tai tikrai va, tuos pirmiausia ir dar svarbesnis dalykas, iš tikrųjų, kad jisai norėtų, nuoširdžiai norėtų negerą darbą padaryti, nes globa yra sau. Tai yra dovana, tu turtėji, tu pilnėji iš tikrųjų, kad jie, jeigu jie tik galvoja, jie ateitų pas mus. Prie iniciatyvos pasimatuok sparnus tikrai prisidėjo ir labai, labai kaip matot, šaunus sparnai tikrai kūrybiškai pagaminti. Čia pats geriausias rezultatas, kokį buvo galima įsivaizduoti, tai dailės mokykla, dailės mokyklos mokiniai, taip pat mūsų globėjų šeimose globojami vaikai ir globėjai prisidėjo prie šitos iniciatyvos, tai mes esam labai iš tikrųjų, iš vis mes galim pasidžiaugti, kad mes tikrai džiaugiamės partnerystę Kėdainiuose, vieni kitiem, man atrodo, mes padedam ir kartu galim siekti pirmiausia tikslo, kad vaikas nepatektų, nebūtų paimtas iš šeimos, kad jisai auktų būtent biologinėje šeimoje, o jeigu jau taip atsitinka, o gyvenime visko gali atsitikti, visko būna, ir tikrai, kad tada tas vaikas tikrai neauktų vaikų globos namuose, nes ir mano asmeninis tikslas, ir organizacijos tikslas yra, kad mes gyventumėm be vaikų globos namų. Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje savo patirtimi dalyjosi kraštietė krikščioniško žurnalo Kelionė redaktorė vienuolė Faustina Elena Andrulytė ir žurnalo bendradarbė Asta Stašaitytė. Viešnios pristatė naujausią lėtam ir giliam skaitimui skirto žurnalo numerį, kuriame kalbama brandžios meilės tema. O dar netikėčiau, kad jame apie meilę sau kalba kunigas. Visgi, jei mylime save, mylime ir kitus. Tad labai svarbu puoselėti savo vidinį dvasinį pasaulį ir semtis patirties iš įkvepiančių pavyzdžių bei leidinių. Šį kartą tokia dominuojanti tema, gyja, tarytumiai siejanti kiekvieną tekstą, yra meilės tema. Labai netikėtai man buvo skaityti, netikėta, jog, pavyzdžiui, kunigas Kęstutis Dvareckas kalba ne apie meilę kitam, o apie meilę sau. Mes tarytume įpratę, kad bažnyčioje visada girdėtume kunigą šnekant apie meilę artimui. Tuo tarpu čia prabilta apie meilės sau svarbą ir man buvo labai įdomu skaityti. Ir visi kiti straipsniai turi tą lydinčią giją. Bet visada numeryje yra, bent man, netikėtų temų, kurios yra nei apie tikėjimą regis, nei apie kažkokius labai dvasinius dalykus, nei susiję su numerio tema. Štai šį kartą, pavyzdžiui, yra kaip skaityti architektūrą, kaip suprasti. Tai aš tikrai labai didžiuojuosi Kelionės žurnalu, kad jis ne taip siaurai žiūri, kad tikinčiam žmogui katalikiškas žurnalas tai tik apie tikėjimą ir turi kalbėti. Pasaulis yra įvairus. Ir todėl šį žurnalą vadinu labai kokybišku, todėl kad katalikiškas žurnalas, vienuolijos leidžiamas žurnalas vis tik mato platų pasaulį, kuriame gyvena ir netikintis žmogus pasaulietis, ir jam žurnalas taip pat yra pritaikytas skaityti ir gali būti įdomus. Jau ne vieną savo bičiulių įtraukiau į šio žurnalo skaitymą, straipsnius, kurie yra labai aiškiai parašyti, pavyzdžiui, teologo arba dvasininko, jie praverčia, bet jie sako, kiek yra įdomių kitų stiprių straipsnių. Aš labai rekomenduoju paskaityti Kelionę ir po to perduoti kitam. Ir kai apeis ratą, kokių 10 bičiulių, dabar be viršelis mūsų dar storesnis, kietesnis ir labiau galime pretenduoti į knygos kategoriją. Todėl, kai perduosite 10 bičiulių paskaityti, tai gražinkite į savo lentyną, nes jis yra aktualus, tas žurnalas, ir po 5 metų. Tai yra tikrai nesenstantis straipsniai. Aš rekomenduoju ne tik paskaityti, aš rekomenduoju prenumeruoti, nes tai 4 kartai per metus ir labai patogu gauti į savo paštą. Dėžutę. Žurnalo Kelionė kūrėja sesuo Faustina Elena Andrulytė džiaugiasi, jog šį leidinį atranda vis daugiau skaitytojų, nes čia daug įvairių temų apie kasdienybę, tikėjimą ir dvasios stiprybę. Kviečiam keliauti turbūt pačią gražiausią ir nuostabiausią kelionę per žemę į dangų.
Mūsų žurnalas apima labai daug tekstų, temų, sričių. Manau, kad pats svarbiausias dalykas yra susitikimas su žmogumi, su jo gyvenimu, su jo istorija, kuri įkvepia tave leistis į kelią, nebūtinai pasimti piligrimo lazdą ir išeiti į tolimą kelionę, bet pirmiausiai leistis į savo širdies kelionę, kur tu sutinki save, sutinki savo svarbiausius, giliausius dalykus ir sutinki viešpatį, kuris ten yra ir tave kalbina. Kiekvieno kelias labai asmeniškas, kiekvieno kelias labai, labai savitas ir kiekvienas mes keliaujam tą kelią. Ir turbūt sunku pasakyti, lengva ar sunku, bet leistis į šitą kelią yra verta. Penktadienio, birželio 28 dienos rinkos aikštės numeryje skaitykite. Už žmonių paukotus pinigus vargonus nupirko, bet iki šiol valdžia nerado lėšų jiems sumontuoti. Kai kuriems įžulumo netrūksta, kalnų statybinių atliekų suvertė prie Pelėdnagių stadionų. Ilgai savaitgalį Kėdainiai vėl kentėjo nuo smarvės, o už kvapų kontrolę atsakingi valdininkai kvapų taršos šaltinio siūlo ieškoti patiems gyventojams. Rajone pasipylė avarijos. Vienas automobilis pasmūgė užlėkė ant pėsčiųjų tako ir net nuvertė medį. Buvusios raketinės bazės teritorijoje rasta statinė su pavojingomis atliekomis. Gelbėtojams teršalus teko rinkti ir daugiabučio namo kieme. Ne visi kraštiečiai jo nesminėjo kultūringai. Vieni kelius išrėdėjo neblaivus, kiti savinosi svetimą turtą, treti niokojo viešasios vietas. Kultūros naujienas sekantiems skaitytojams publikacija apie jau šį sekmadienį prasidėsinti 11 Paberžės muzikos festivalį. Sužinokite, kas laukia klausytojų. Taip pat jūsų dėmesiui fotoreportažas iš Joninės šventusių rajono seniūnijų. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį Rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Vaizdingose Labūnavos apylinkėse parduodami namų valdos sklypai prie vandens telkinių be tarpininkų. 10 arų sklypo kaina 30 930 eurų, 23 arų sklypo kaina 63 153 eurai, 24 arų sklypo kaina 65 178 eurai, 40 100 150 eurų ir 55 arų sklypo kaina 121 748 eurai. Elektra naujai atvesta požeminiais kabeliais, aptarnauja ESO, vanduo iš Labūnavos vandenvietės aukščiausios kokybės, aptarnauja Kėdainių vandenys. Nuotekos prijungtos prie Labūnavos valymo įrenginių, suformuota žvyro kelias, saugi kaiminystė, šiuo metu jau pastatyti ir gyvenama 4 namuose. Kreiptis telefonu 8699-366-14 arba Facebook paskyroje Sklypai Labūnavoje. Birželio 25-29 dienomis vyks vaikų globos savaitė pasimatuok sparnus. Birželio 28 dieną 22 valandą pripučiamo kino seansas po atvirų dangumi Knipavos rinkos aikštėje. Birželio 28 dieną 17 valandą Kėdainių evangelikų reformatų bažnyčioje Senoji gatvė 1 koncertuos Juozo Naujalio muzikos kursų dalyvių įvairios sudėties ansambliai ir jungtinis styginių orkestras. Programoje Lietuvos ir užsienio kompozitorių kūriniai kameriniams ansambliams ir styginių orkestrui. Koncertas nemokamas. Kviečiame apsilankyti.
Liepos 4 dieną 16 val. Kėdainių krašto muziejaus daugiakultūrėme centre atidaroma keliaujanti Lietuvos jūrų muziejaus paroda Baltijos gelmių istorijos. Unikaliausios parodos eksponatas iš Baltijos dugno iškeltas ir laiko beveik nepaliestas laivo varpas, padiktavęs ir pačią parodos idėją. Parodoje ir autentiškos narytojos Sabine Herkau nuotraukos iš povandeninės Baltijos. Kiti povandeninio kultūros paveldo reliktai. Paskutinėmis birželio dienomis visi kviečiami į Krakes, kur tradiciškai vyks Petrinės ir miestelio šventė. Birželio 29-ąją miestelio laisvalaikio zonoje jaunimo sporto varžybos, edukacinė programa žydų kaiminystėje 150 metų, 19.30 ekskursija pasivaikščiojimas po Krakes, 22 val. Spektaklis Ašaros ežero dugne. Krakių meilės saloje režisierė Erika Usevičiūtė, choreografė Rita Rudokaitė Sanišauskienė, atlikėjai Kėdainių rajono jaunimas savanoriai. Birželio 30-ąją sekmadienį nuo 6 val. Tradicinės žvejų varžybos, 11 val. Šakių cirko mokyklos programa Cirko karuselė, 12:30 Švento Petro ir Povilo atlaidai Krakių bažnyčioje, 14 val. Šventinis koncertas miestelio aikštėje. Koncertuoja dainininkas Steponas Januška, Daumantų muzikantai. Vyks žvejų varžybų nugalėtojų ir gražiausių seniūnijos sodybų apdovanojimai. Kėdainių miesto parke Liepos 3-ąją 19 val. Akustinė vasara. Trio Primavera – kelionė aplink pasaulį. Povilas Neliupšis akordeonas, Monika Sapiegaitė smuikas ir Vaiva Sodaitytė violončelė. Liepos 6-oji valstybės Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo ir tautiškos giesmės diena. Didžiosios rinkos aikštėje 20 val. Muzikinis projektas Šimtmečio dainos Lietuvai. Atlikėjai Gytis Murauskas tenoras, Povilas Trikaitis bosas, Emilija Bagdonaitė sopranas, Aurimas Bryža mušamieji, Žydrūnė Kovalenkaitė pianinas. 21 val. Tautiškos giesmės giedojimas su viso pasaulio lietuviais. Kėdainiečių ir miesto svečių pamėgtas dainuojamosios poezijos festivalis ant Nevėžio kranto sugrįžta jau 8 kartą. Dainos ir poezijos šventė šiais metais vyks Liepos 12, 19 ir 27 dienomis. Į pirmąjį festivalio koncertą kviečiame Liepos 12 dieną 19 val. Tiskūnuose, kranto gatvėje, prie sruvenančio Nevėžio užtvankos. Jums koncertuos jaunasis bardas, jau spėjęs pagarsėti puikiu vokalu Dovydas Traukus. Į antrąjį festivalio koncertą kviečiame Liepos 19 dieną 19 val. Pagiriuose, prie miestelio simbolio senosios varpinės Liepų gatvėje. Jums koncertuos dainų atlikėjas ir autorius, televizijos projektų dalyvis, projekto Lietuvos talentai finalininkas Naglis Mačėnas iš Veliuonos. Baigiamasis festivalio koncertas šiais metais vyks Liepos 27 dieną, šeštadienį, Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešosios bibliotekos kiemelyje. Koncerto programa 16 val. Kėdainių muzikos mokyklos atlikėjų pasirodymas. 16:25 atlikėjas ir dainų autorius Albinas Stakauskas iš Raseinių. 17 val. Šeimininis duetas Virginijus Kacilevičius ir Marija Kacilevičiūtė iš Linkuvos. 17:55 dainų autorius ir atlikėjas roko grupės Atika įkūrėjas Darius Žvirblis. 18:50 aktorius, režisierius, atlikėjas ir dainų autorius Justas Tertelis. 19:40 aktorė dainininkė Inga Jankauskaitė. Poezijos skaitimai prie laužo prasidės 21 val. Justo Tertelio ir Vestos Šumilovaitės Tertelienės skaitimų programa Išpažinimai. Tai nepakartojamos poezijos ir muzikos duetas, skirtas atskleisti ir kurti poetinį dialogą tarp lietuviškos vyriškosios ir moteriškosios poezijos. 22 val. Kėdainių kūrėjų ir festivalio svečių poezijos skaitimai. Laukiame jūsų su gera nuotaika dainuojamosios poezijos festivalyje ant Nevėžio kranto 2024. Kėdainių miesto parke Liepos 13 dieną pats žaliausias agurkų festivalis. Nuo 12 iki 20 val. Vyks mugė pagaminta Lietuvoje. Nuo 13 iki 22 val. Batutų pramogos visai šeimai Batutų saloje.
Nuo 17 iki 18 valandos Vytaro Radzevičiaus virtuvė. Paskaita virtuvės geografija – valgoma, nevalgoma. Guliašo su kleckais ir kėdainietiškais raugintais agurkais gamyba ir ragautuvės. Nuo 17 iki 20 valandos sportinė agurkėda. 19-21 valandomis kulinarinio paveldo ir agurkinių patiekalų ragautuvės. Nuo 19 iki 23 valandos vakaro programa. Koncertuos grupė Vairas, Martynas Kavaliauskas su gyvo garso grupe, Saulius Prusaitis su grupe ir Iglė Bernotaitytė. Renginio vedėjas – aktorius Rokas Petrauskas. Renginio aprangos kodas – žaliai žalia. Laimingi žmonės žiūri tai, ką nori. Lengvai ir paprastai. Jokių laidų ar papildomos įrangos, net ir neturint televizoriaus, bet kuriame ekrane. Kad ir kur nukaktum, veikia su bet kuriuo internetu. 14 dienų nemokamai, iškart parsisintus programėlę ir be jokių sutarčių. Baltikum. Prisijunk vos per vieną minutę.